7 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taip, sveiki gyvi, radio virtuvė atidaryta, aš Arūnas, tos virtuvės šefas, ir Audrius ir Genadijus šiandien prie stalų. Vyrai, na, vien kalbomis sotus nebūsi, ar ne? Labą dieną. Sveiki. Taigi mes ne tik kalbėsim, bet ir paragausim patiekalų. Taigi pirmas, šaltibarščiai su bulvėmis, šviežiomis, gal iš Graikijos, nežinau, iš kur tos bulvės, o gal ir lietuviškos. Taigi pirmas klausimas, ką reikia mums aptarti ir ką mes aptarsim. Ekspertai ir pareigūnai policija sako, kad padaugėjo nusikaltimų tokių, na, vagysčių iš namų, iš būtų, iš sodybų, žoliapievės labai populiarios yra. Ir taip toliau, žodžiu, iš parduotuvių, masiškai, tas karantinas paveikia nusikalsti mėgstančius asmenis, neigiamai, ta prasme, jiems teigiamai. Taigi užtenka čia man kalbėti, o vienas ministras teisingumo, toks yra Elvinas Jankevičius, siūlo švelninti bausmes už tokius nusikaltimus. Ką jūs manote? Aš paskui paskaitysiu, ką jis siūlo. Na, žodžiu, aksominė tokia revoliucija įvyks baudų ir nusižengimų ir baudžiamojo kodekso srityje. Tikriausia, ministras paskaičiavo išrašytų baudų kiekį ir surinktų pinigų kiekį ir pagalvojo, kad jeigu... Užteks, ar ne? Jo, ne. Antras dalykas yra tie, kurie atlieka tuos smulkius nusikaltimus, ten ar administracinė pažeidimo, sakykime, pažeidžia administracinė teisė, tai žinokit, jie pinigų neturi, jie vis tiek nemoka. Tai jie yra, vis tiek nemokės, jo, jie nemokės, tai ministras galbūt ir pagalvojo, kad reikia švelninti. Aišku, moka tie, kurie labai retai nusižengia ir kurie sąžiningi yra žmonės. Kurios susimoka. O tas, kuris ten kaime vagė, ar ten kažkur tai iš kiemų vagė žoliapievės, jį baus kiek noris, neturės už ką užmokėti. Audriau, tie vagės, tie visuomenė nepavojingi, taip galima suprasti. Aš įsivaizduoju, kad jie pavojingi, bet čia, man atrodo, mes dabar pajutom mūsų tam tikrą demografijos, reiškia, antplūdį sugrįžusių lietuvaičių, visi turbūt matėm profesionalų. Jo, kelto įrašus. Tai vadina morozai. Iš kelto įrašus tos matėm, reiškia, kaip besidžiaugiančių lietuvaičių tenai, bešūkaujančių. Tai va, sugrįžo šitas kontingentas ir turim rezultatus. Sakė, pavogėm ten Norvegijai valčių katerių variklių, dabar užsiimsim žoliapjovim. Nu, reikia, vyram reikia išgerti, vyram reikia ir pavalgyti, reikia parūkyti, o tam reikia pinigų. Tai va, dabar va, dirbt, tai, nu, dirbt. Kad, tai, ne, tai dirbt gal ir norėtų, bet kad nėra, pažiūrėkit dabar, kaip trūksta Vokietijų darbuotojų laukuose trūksta, kitur irgi trūksta, o jie išvažiuoti negali. Aš manau, Genadijau, čia yra ideologija, žinok, jie niekada nedirbo ir nedirbs. Tai kalbos, jie niekada nemoka. Jie niekada nemokės baudų tikrai. Na, taigi, ką tas ministras Elvinas siūlo mums čia? Taigi, paskaitysiu šiek tiek. Už vagystę, sukčiavimą ar turto pasisavinimą, išvaistimą, baudžiamojo atsakomybė grėstų tik padarius 250 eurų žalą. Šiuo metu yra 150. Nu ir taip toliau, ir taip toliau, ir netgi už apgaulingą apskaitos tvarkymą ten tos lubos kyla. Žodžiu, švelnėja situacija, na, aksominis ruduo ateina. Nu tai reiškia, policijai bus daugiau darbo dabar. Ir svarbiausia, kad jie atlieka tyrimą, daina iki teismo ir paskui teisme nusprendžia, kad ta suma per maža ir jie visi yra paleidžiami. Tai aš manau, kad Genadijos... Ir tu nori tik tais civilinę tvarką, gali tada įsiieškoti pagal civilinę teisę. Ko gero, kad kaip tik tai čia, aš manau, ministras nori sumažinti policijai darbą, todėl kad tiesiog dėl mažai reikia išmiškumo. Bus, nu, nebeieškoma, nebegaudoma. Vokti taps beveik tokiu legaliu verslu, ar ne? Iki tam tikros sumos, ta prasme, ko gero net nenagrinės šitų įvykių ir viskas, kadangi atsakomybė yra nenumatyta ir tuo atveju bus įteisinamas smulkus vagiliavimas. O aš jums galiu pasakyti, gyvenime buvo toks, pavogė dvi palapinės guminę valtį, bet paskui, reiškia, policija pradėjo tirti, sako, tai palauk, o tai kažkada rubliais buvo pirkta. Tai pasirodo, mano visa vertė buvo 10 rublių ir net nepradėjo tyrimo, tada tik 70 litų buvo. Kaip sakant, nuo 70 litų tyrimo. Nu, vat, ką dar ministras Elvinas siūlo? Žalą atnešė, pažiūrėjau, 1500 eurų žalą atnešė nusikaltimai, būtų laikomi nesunkiais. Na, ta prasme,
Ir, nu, ten grėsto maksimali 3 metų laisvės atėmimo bausmė, bet čia jau grėsto laisvės atėmimą. Gal, gal aš įsivaizduoju, gal kai kurie šitie punktai ir turi tam tikros logikos, bet va ta apatinės kertelės pakelimas, mano galva, įteisins tą smulkų verslą. Nebaudžiamumą ir nebaudžiamumą. O aš, vyrai, manau, kad taip čia yra. Iš tikrųjų, ministras, na, jisai tai per aplinkui tiesiog noriu pasakyti, kad jeigu vagit, vokit milijoną. Ką čia terlinate su kokia bandele, višta ar žoliapjovė? Nu, iš kitos pusės tas žingsnis pasako dar vieną momentą, kad reiškia mes ant tiek gerai gyvenam, mūsų pragyvenimas ir visa kita, kad tiesiog nu, mes turėtumėm nebekreipdėmėsi. Nu, pavoks tą žoliapjovę už 150 eurų. Ai! Jezau, jau planavau kitą nusipirkti. Labai duosim, gerai. Duosim po 200 valdžią. Jo, nebeturėsim problemos utilizuoti, ten ieškoti, kur dabar ją padėti, nebeužims vietos, reiškia spukšt ir jos nebėra, važiuoja naują nusipirkti. Aš taip kiekvieną dieną pasižiūriu į dangų, ar neskrenda virš galvos sraigtasparnis ir nenumeta man, pavyzdžiui, kokio milijardo. Nu, bet neskrenda iš mūsų galvų. Vietą didelį pasidaryti. Tiek daug nemėtis. Mėtis tik po 200 eurų. Nu, tegu ir 200 numeta, bet nu, nenukrentant tos mano galvos. Šitoj vietoj galima pasiūlyti papildymą šitoj programai, kad mėtytų ne asmenim, bet mėtytų į kvadratinį kilometrą, pavyzdžiui. Kiek kvadratiniam kilometrui skiria po 200 tokių porcijėlių? Na, ir va tvarka būtų. Ar gaila čia pasiskolinė milijardai ir išmėtai? Žymiai paprasčiau. Nereikia programų daryti sodrai jokių, tenai programuotojų nereikia paslaugų. Malūnsparniai išskrido ir viskas. Ne, tai, jeigu vakar aš girdėjau prezidentas, tai jis ne sraigtas sparnis pasakė, o helikopteris. Helikopterio principas. Jo, helikopteriai, mėsos malimo mašinėlių principai. Ką iš mūsų dešras kimš, paskui, na, čia rizikos grupė artėja, tai, ne, vyrai, vis tiek neišvengiamai. Tai, jum artėjo, man jau yra. Tai, Arūnai, tai dabar rezume, ar jau priėmė šitas pataisas? Ne, dar svarstys vyriausybė, bet ministras Elvinas būtent tokius siūlis ir kažkaip labai tyliai čia taip nenuskambėjo taip galingai šitą informaciją. Tai mes jūs kime žinę visiems paprastiems, reiškia, šiauliečiams ir Šiaurės Lietuvos gyventojams, kad pats laikas, kol dar nepabrango, kreipkitės į saugos tarnybą, sudarinėkit sutartis, įsirenginėkit signalizacijas. Oho! Va, čia yra krizės karantino gelbimo planas vienas galbūt. Žmonės taip, tikrai pradės ir tvoras tvertis. Taip, tverkitės tvoras. Ir va, būtumėm kaip Amerika, tai šautuvus pirktumėm, ar ne, masiškai ten šautuvus išpirko visus beveik. Galima įsijimi leidimą ir pirkiesi, jeigu nesi visiškai ten kvailas. Na, bet vyra, jeigu taip rimtai kalbant, nusikaltimų tokių vat smulkesnių, o ir nesmulkesnių, jau autostradui gali tave sustabdyti, jo, dabar apšaudyti. Grįžta tie laukiniai vakarai, kurie buvo čia prieš ketvirtą amžiaus. Taip, o tarp kitko, jeigu gynybai įsigytas yra šaunamasis ginklas ir jeigu man, pavyzdžiui, tu atėjasi mano privačią erdvę, kelsi grėsmę, nu galiu ir aš pašaudyti. Nu, ir liksi kaltas. Ir sėsi kalimą. Ja, ir liksi kaltas, kad nu, ja. Pašaudy, išgazdinai, vagi. Jam stresas, tai, moralinė nes žala. Nes jis atėjo tik dėl 150 no. vertės žoliapjovės. Jo. Jo. Jo, moralinę žalą padarysim minimum, o jeigu dar sužeisi, tai kalėjimas tau. Vat tai tokia mūsų teisingumo sistema. Einu valgyti šaltį. Gerai, vyrai, tai ką mes dabar balsuosim, ar reikia švelninti baudas ir bausmes? Aš tai sakyčiau, šitų už nusikaltimus tikrai nereikia švelninti, bet už kaukės nedėvėjimą galėtų ir sušvelninti. A jau. Na, tai dabar jau mažai kas ir bedėjo. Čia sulygino, sulygino. Žinu. Aha, sulygino. Tai jau Audriu, tu kaip manai, reikia švelninti tas bausmes? Oi, žinokit, aš manau, kad ne. Aš irgi šaukštą keliu, kad ne, vadinas, aš pats esu šefas save pasiskyręs ir vadinas, bausmių nereiktų kol kas bent jau švelninti. Nu, palaukim, kol išvažiuos ten į tas Afrikas, Rumunijai, ten, kur runkelių rinkti kokių. Na, gerai. Skanu buvo, tvarkoj, dabar per traukėlę ir po per traukėlės bus cepelinai su varške. Radio stotis RS2. Šiauliuose 97 ir 8 FM. Radijas visada jauniems. Čia RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom.
Taip, radio virtuvė veikia, aš Arūnas, tos virtuvės šefas, ir Audrius ir Genadijus šiandien taip pat kartu pietauja. Ir antras patiekalas jau šiandien cepelinai su varške ir spirgučiais. Nereikia daug metų, spirgučių tai labai skanu. Ir sumėtom gal dar, ne? Taigi, o jei rimčiau, tai klausimas toks, ar reikia parduoti Šiaulių Pabalių turgų, kuris nuo akcijos priklauso savivaldybei. Genadijus, įtariu, kad nuomonės išsiskirs šiandien. Ne, čia kaip Seime, vienas už, vienas prieš, ne? Tai aš galiu pasakyti, kad istorija yra, gera jau ta istorija turgos akcijų pardavimo apie 20 metų, artėja prie 20 metų. Man, kiek atsimenu, 2003 metais labai rimtai buvo irgi jau sumanyta parduoti turgo akcijas. Aišku, buvo įkainuota kaina, buvo 4 milijonai litų. Ir tai akcijų vertė tikrai buvo tada, nu, sakykim, turto vertintoje, ir tuo labiau buvo ekonominis toksai pakilimas, kilo ir labai tie žemės klypai visi pramonės gatvėj buvo gan turėjo kainą, aišku, ten buvo įdėta sąlyga, 10 metų turgus turi vykdyti savo veiklą, bet, kaip sakant, pritruko politinės valios ir tas procesas neįvyko. Na, dabar pardavinėti, aišku, viskas priklauso nuo kainos. Šiandien galbūt, kai karantinas, kai ekonomika duobėjai, na, nebent jau labai reikia nedidelių pinigų, nes tikrai tos kainos didelės nebus, ko gero. Na, aišku, turto vertintojai parodys. Kitas dalykas, galbūt, na, jeigu meras su direktorium sėdė ant suoliuko skvere, gal yra ir pirkėjas, jei išeina pasikalbėdami pirkėjai. Audriau, kaip manai, yra pirkėjas, nėra to Pabalių turgaus? Manau, kad yra pirkėjas, visa iniciatyva parodėta prieš tai akivaizdžiai įrodė, kad yra suinteresuotų asmenų, bet tai gal nėra blogai, gal mes sakykim, nenunvėliuokim ir nesmerkim, viskas yra gražu ir logiškai, ir aš ne prieš privatų kapitalą juo labiau, tik tai svarbu, kad tai nebūtų daroma šiaip sau ir, nu, pusdikiai. Aš tai siūlyčiau kitą dalyką, pavyzdžiui, na, turgaus veikla tai tikrai nėra savivaldybės funkcija. Na, niekur bet nėra. Gali būti. Ne, tai aišku, nedraudžiama. Nedraudžiama, Panevėžys turi net ir laidimo biurą dar savivaldybės. Bet esmė, kadangi dažniausiai yra ten, kur gali būti privatus verslas, na, savivaldybė tam verslė dalyvauti, kažin, ar labai jau būtų reikalinga. Bet kas čia blogo, Genadijau? Jokio blogumo nėra. Bet aš tai siūlyčiau kitą variantą, galbūt. Na, Šiauliai, tu tikrai pagal savo plotą turi 80 kvadratinių kilometrų, galbūt suras žemės plotą ir savivaldybei dalininkų būt, sakykim, kurt naują, ir dar tie, kurie nori, sakysim, pardavėjai, jie irgi taptų, sakysim, akcininkais, tos uždaros akcinės bendrovės. Praktiškai beveik. Arba vat šitos turgo akcijas irgi pardavinėti, kad pritraukti privatų kapitalą, nu, kurie patys norėtų būti. Kitaip šnekant, sukurti smulkiųjų verslininkų laisvoje ekonominė zoną. Taip, ir tvarko, jie patys tampa dalinai šeimininkais ir... Nu, padaryti bendrą kažkokį tai gerą bendrą prekybinių plotų projektą, šio laikišką, nebe iš skardinių ten tų... Na, dar pašneikėkit, atimšiu tos cepelino suvarškė. Na, kam pardavinėti įmonę, kuri duoda pelną ir sumoka, va, pavyzdžiui, 45 tūkstančius eurų dividendų. Bet Arūnai, mes apie ką sakom? Mes sakom, aš, pavyzdžiui, šitoj vietoj iš esmės pritariu Genadijui, ir mano siūlymas iš pat karto, dar čia seniau, kai buvo tas visas skandalas, tie turgaus prekeiviai stovėjo su plakatais tarybos saliai, aš pilnai juos visus suprantu. Mano galva, čia vėlgi vežimas eina priekį arklio. Visų pirma, viskas tvarkoj, privatizuokim ir parduokim, ir tegul ateina stambus kapitalas į tą vietą, tegul stato ten kažkas, kažką daug didelio ir taip toliau, ir ten net nereikia tų įsipareigojimų ten apie tas. Bet prieš tai savivaldybė, mano galva, turėjo paruošti namų darbus, padaryti va šitą, va, kaip mes sakom, menamoje. Nu, kitaip tariant, naują turgą įkurti. Smulkiųjų verslininkų laisvą ekonominę zoną, pritraukti jų pačių investicijas, leisti įsikurti pagal bendrą patvirtintą planą, įsikurti, reiškia, jiems savo prekybinės vietas, padaryti privažiavimus normalius, reiškia, maršrutą kažkokį tenai, galbūt autobusą ir taip toliau, kad ir miestiečiam būtų patogu ten apsipirkti. Aš tik noriu ir pirmin, atkreipti dėmesį, kad tas turgaus pardavimo reikalas iškilo tuo met iškart po rinkimų, prieš metus gerus. Iškart po rinkimų, faktiškai vos ne pirmam tarybos posėdė. Tai
valdžia prieš rinkimus tylėjo apie tai, niekas nieko nekalbėjo ir apskritai nebuvo kalbos apie tai. Ir iškart po rinkimų jau ar vos ne kitą savaitę buvo pradėta kalbėti, kad reikia turgų ir man tada iš karto, tai kas tas pirkėjas? Nu, aišku, mes ir nežinosim, po kol nebus aukciono, bet esmė yra kur? Esmė ir yra pagrindinis dalykas, kad šitam procese, vat, aš irgi vat, tą dar noriu akcentuoti, kad dalyvautų patys turgos prekyviai. Dabar tu pasakėjai sumą, 45 tūkstančiai dividendų. Nu tai žiūrėkim grubiai kainą, kuris dabar investuotojas pirks, sakykim, nu, investiciją, kiekvieną investiciją turi bent verslę per 7-6 metus atsipirkti. Nu tai reiškia, jo kaina bus kokie, nu, 300 tūkstančių to akcijų vertė. Nu, tai yra uždyka atidavimus. Nu, tai kam tada pardavinėti? Tam tada kam pardavinėti? Nu, nes jeigu bus, pat sakau, buvo 4 milijonai litų, nu, tai apie 1 milijoną eurų. Nu, tai buvo dar tai kaina. Tai suma buvo gera, ja, tais ja. Laikais tai tais buvo laikai, žiauriai tai dideli buvo pinigai. Didelė. Dabar, na, taip. Čia. Ir čia yra žmonės, na, tie smulkieji prekybininkai, na, kai kurie gal ir ne visai smulkieji yra iš tikrųjų, jeigu taip jau sąžininkai, bet tai yra apie 400-500 žmonių, šeimos jų yra, taip toliau, taip toliau. Ir aš jų vietoj, kad jie nepasitikė tą valdžią miesto, ir aš nepasitikiu. Maža, ką jie ten pašnekės ir pažadės, o bus taip, kai bus traukinys, nuvažiuos ir tie prekybininkai gali likti šiam gatvį faktiškai. Nu, reiškia, reikia juos kažkaip įtraukti tą turgų, kad jie irgi tai taptų savininkais. Taip, apie ką ir kalba. Ir dabar galima, ko gero, surastų, aš tikrai įstatymo dabar nenagrinėjau, negaliu pasakyti, bet galbūt akcijų kažkokią emisiją didinti ir tas gautų, ir savivaldybė gautų kažkiek tų pinigų daugiau ir įtrauktų privačias lėšas į turgaus. Na, į turgaus miesto valdžia valdymą. Paskelbė visai neseniai, kad antrą pusmetį šių metų pardavinės tas turgaus akcijas, reiškia pardavinės Pabalių turgų. Viskas, sprendimas priimtas iš tikrųjų. Dabar, nu, tik tai techniniai dalykai liko. Nu, techniniai dalykai, bet iki aukciono dar, man atrodo, dar nemažai laiko praeis, nes dar čia iki per vyriausybę, jo, iki realaus pardavimo dar čia. Nu, matau, kad turit jūs šitų interesų irgi, tai kad vyrai po tų pietų eisim ant soliuko pasikalbėti be telefono. Virtuvės šefė, pagrindinis mūsų interesas, kad tik tais turgui gali nusipirkti didelių išmerų kelnes ir džinsus. O panaikins, uždarys turgų ir ką tada? Kur, va, taip. Reiks pas kokį siuvėją eiti dar likusi gyvą, ja. Kuris siuvo kelnes vyrams stambiem. Gerai, vyrai, tai patiko cepelinai su varškė ar nepatiko ir dabar balsuojam parduoti Pabalių turgų ar neparduoti. Kas tai už tai, mes kad kalbam apie akcijų pardavimą, ne apie turgų. Nu, tai iš esmės tas pats aš yra. Aš tai už. Už pardavimą, bet ne tokį, koks dabar yra. Taip, ne. Aš prieš pardavimą konkrečiai, kategoriškai ir mano šaukštas didžiausias, todėl kad aš virtuvės šefas ir vadinas, na, ta mūsų virtuvė nubalsavo taip, kad neparduoti tų akcijų. Vienu žodžiu, papildomą cepelino negausit. Negausit, aš manau, ir dabar eisim ant soliuko pasikalbėti be telefono. Ačiū Genadijų, ačiū Audriu, kad dalyvavot virtuvėje, pasikalbėjom. O klausytojams pasakysiu taip, na, antradieniais ir penktadieniais mūsų virtuvė veikia po 11 valandos, na, kartuojama paskui laida. Taigi, užsukite ir jūs iki kitų susitikimų. Iki pasimatymo. 97 ir 8. Radio stotis RS2.